Simno Jonų estrados privalumus sumanė išnaudoti Alytaus trečiojo amžiaus universiteto Simno filialo teatro studijos tau aktoriai. Jie čia surengė šmaikščio, dar niekam nematyto spektaklio žvaigždė repeticiją, po kurios nusprendė, kad vaidinimas po atviru dangumi jiems taps neišdildoma patirtimi. Jis pačiai gražiausiai, nuostabiausiai dainininkai. Darot. Kuo mūsų daugiau, tuo laikų daugiau surinksim. Nors pandemija ir koronos virusas sujaukė mūsų daugelio planus, tačiau mūsų veikla vyksta. Simno teatro studijos tau artistai repetuoja ir mes tikimės, kad rudenį mūsų premjera įvyks. Šiais metais mes statome spektaklį Pasaka apie žvaigždes. Tai istorija apie tris draugės, istorija rutuliosis kavinėje ir modelių namuose. Aš tiesiog skraidžiau. Merginos, podiumas mūsų. Pradedam. Na, o kur geriausiai daryti repeticijas? Žinoma, kad šioje nuostabioje Simno Jonų estradoje. Pas mane sodas, daug gėlių, supynės. O gerbėjai gėlės nešė kitoms. Nieko nepadarysiu, toks tas gyvenimas. Ir štai vieną dieną trijulė susitiko savo mėgiamoje kavinukėje. Tai labai malonu susitikti. Ir pavaidyti, ir pabendrauti, pavaidyti, pasirodėm, kad mes užkietėjai artistai. Mumiem karantinas nieko nemaišo. Laiku išeikite iš kitų vertinimų, nuomonių, nukreipkite žvilgsnį į save, kur jūsų atramos taškas. Ramiai sušypsina, viens, du, trys. Nu, ploja. Danielius net naujienų portalas kviečia žiūrėti pačių įdomiausių video reportažų.